breathe when your mouth whispers my name. Tell me I'm yours, tell me you're mine, never the same. I'll light up the sky, light up the sky for you. This is the perfect day. This is sugalvojęs, niekieno neverčiamas ir tikrai pasiryžęs vesti šią savo sužadėtinę. Taip. Sandra, ar esi rimtai apsigalvojusi, niekieno neverčiama ir tikrai pasiryžusi tekėti už jo? Ar pasižadat santuokos kelyje visą gyvenimą vienas kitą mylėti ir gerbti? Te suteikia jums Dievas savo malonės, kad tai, ką pasižadat, būtų jūsų šeimos gyvenimo pagrindas. Dievas sujungė, žmogus te neperskiria. Te palaimina viešpačių žiedus, kuriuos vienas kitam įteiksite kaip meilės ir ištikimybės ženklą. Put you before me till the end.
Put you before me.